tai Ernestas Česonis sapnuoja pilną barzdos nuskutimą. Stengiasi žandikulio nejudinti. Barzda judama. Nes gerai zigzagų pradaryti. Aš iš tikrųjų jau galvoju, kad jau barzdos jau net nebeliko. Sveiki, draugai. Šiandien mes Vox Barbers, antras vlogas. Kartu su Vaidu bandysim prigauti Ernestą Česonį, triatlonininką, paratletą, kuris bando kvalifikuoti į Tokijo paralimpines. Kaip manai, pavyks? Prigausim? Nu ką, aš žinau estetiką, aš atpažįstu plauką, aš daugmaž suprantu, kas yra mašinėlė. Taip. Esu matęs ją. Kaip tu dirbi? O kaip tu manai, barberio profesija sudėtinga ar ne? Ten tiesiog čik-čik, bž-bž ir viskas, ir mane... Nu, aš manau, kad čik-čik, bž-bž, biškai ir kss dar. Ir job done. Svarbiausia, kad Vaidas nepadarytų pirs-pirs, kaip padarė Vaidas Žlabys pirmam vloge. Padarė viskas. Mes jam nuskutom eglutės barzdą ir čia sako, ne, aš taip nevaikščiosiu. Teko perskus. Tai žiūrėsim, kaip seksis su Erniu. Kas jis kuto? Aš kas. Dar vienas barzdotas. Tau taip pat padarysim kažkokį gražų pasikeitimą. Super. To gal nedarysim eglutę, o gal. Gal tu pasibūsi kietas ir nešiuosi tą eglutę. Nešiojas jau ne kartą. Nešiojas eglutę. Praėdėm darbuotis, nėra čia ko. Kad plaukų neprikristų, uždėsim fly mode. Štai Ernestas Česonis sapnuoja pilną barzdos nuskutimą. Aš iššukuosiu gerai, nes šiek tiek prisivėrė kutosų pas tave. Nu, tokį griežtą kampą užduosiu tau. Vis tiek mėgsti kampus kirst su dviračiu. Trasoj diskvalą gavai paskutiniai trasai. Kas atsitiko, papasakot? Iš karto nuo skaudžiausių klausimų pradedu. Vis Lietuva nori žinoti, kur tą kampą pakirtai. Na nieko, viskas vyko įprasta linkme, žinai. Laukimas, tranzitas, dviratis ir... Nu irgi, va, pirmas kartas pasmaitau, kad... Nežinau, gal... Šiek tiek apsvaigęs buvo, ar dar kažką po to vandens. Užšokau. Kai kalbėt, šiek tiek taip stengiasi žandikulio nejudinti. Barzda judama. Supranti. Nes galiu zigzagų pridaryti kokių. Ne, nėra, kai bandys išnikėt, kaip apatai išnikėt, ar dantys? Taip, dantys išnikėt. Na čia per giliai nenoriu, nu į tą liniją stengiasi. Tai. Barzdaskučio profesija nėra tokia sudėtinga, manau. Gali iš karto, iš pirmo karto, gerą mokytoją turėdamas, labai neblogą rezultatą pasiekti. Tuoj masažuosiu aš tą barzdos aliejų, kurį labai mėgstu. Labai geras vapas energizina. Rimtai galėtumės santechniką pardavinėti savo barzdos plauką, jau vietą pakulų. Galėjom iš apie tai pasakyti po kiekvieną apsilankymą pas tave į maišelį. Žiūrėk, per daugiau nei 5 metus jau būtų maišelis. What? Gerai dirbau. Man buvo mintis, kad kažkaip mašinėlė čia dirba, bet balsas kažkur toliau, žinai. Privėt. Aš iš tikrųjų jau galvau, kad jau barzdos jau net nebeliko. Galvoji, kad kažkas kitas? Ne, buvo mintis tokia, bet po to galvoju, ne, gal negali būti, ne. Bet šiaip visai dar padarė. Jeigu jis tik padarė, tai aš blogai, tai čia smoku. Ne, ne, gerai, gerai. Tai gerai ar padarė? Gerai. Kad vos patrūkite. Tai, kad nesakytumėm, man reikia. Tai va, špikiai, ateik, pasižiūrėk. Tai tiesi lupa, špikiukai, lygiai. Reikėtų, tai va, tiesiog tiesi. Opa. Dar čia ne viskas, manau. Dabar einam išsiklausim, dar kirpimą turiu parodyti. Ne per karštą, ne per šaltą. Ne, gerai. Laimės niekada neklausė, tai jis visą laiką galvoja, kad... Geras. Pats tas. Ja, nu aš niekur nesakau. Aš žiūrėjau gerai mūsų žodos, ne?
Nu, seniukai. Čia, va. Ta, va, o. O, papa, va, šitie du taškai. Jo, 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 pataikė. Kažkai viską paleidžia, Gerai, užteks čia mazgot. Operatorius pamės mums rankšluostį. Ačiū. Kaip klausyk tą rankšluostį dabar? Iš apačios? Tiesiog, va, tik užmėti, užmėti ir nuspaut. Nereikia trint. Negalima, nes žinau. Pamatėk. Specialiai, ar nepamiršo. Kaip darau blogai. Palei plauką viską reikia. Palei plauką. Karakėmė. Svarbu neperdžiavint. Spaudit. Mhm. Oba. Gerai. Gerai parodė. Šaunuolis. Pirmo karto. Kokio šiandien norėtumėt kirpimo? Norėčiau žinoti, kad čia artistinio kirpimo įmenama. Brūžink kitą vietą, jau čia pribrūžinė. Nu, man labai patinka brūžint. Ne viena nepamelos. Sunkiau priausies, ar ne? Tai aišku, kad sunkiau. Tu pats žinai, kad sunkiau. Na, pakišinam kitus. Suprantu, tu labai eini į tą, va, į tą ilgą plauką. Aš dantukai kerpa tos vietos, čia yra šukos. Tai tu tik pakišiai, tą plauką tai kerpa, tu žiūri. Nu, suprantu, aš matai čia kaip su nauja mašina gabaritų nesupranti. Tai taip ir su mašinėlė, tu gabaritų nelabai supranti. Gerai, duok. Duok čia neaiškinės. Šis kai taip žinau. Nu, manau, kad... Manau, kad aš čia puikiai. Galiko kirpti ir... Sukinti. Gal ne taip greitai, nes kažkaip ausys labai atrodo arti žirgo. Tai va, turiu sės raimį, tegu aš ten, kur ausų nėra padaryti. Šis pirštas ir nykštis, aš vienu su nykščiu dėl. Wow, kaip su chopsticks. Taip, buvo puikiai, taip. Dar biškis skyra. Špikis. O? Špikį paėmėm. Gerai, ištiesinu. Lau, kad reikėtų tau gal taip padaryti kažką. Gerai, dėl džiavintuvą. O, šiaušalą padaryti gerai. Šukuojasi save, tai čia lygiai tas pat. Tai tada gerai, žinau tada kaip. Aš kitiem niekada gyvenime, aš pas savo, aš barely darau įsišukuosime. Leidžiu džiūt tiesiog. Gyvenime nesu tiek vyro plauko lietęs, kiek šiandien. Ta prasme. 10 balų, 100 eurų. Jei. Pasižiūrim. Rikotletas ir nestas. Česonis ir Vairas. Pavardė jūsų? Ne Baumila. Baumila. Po visų išdaigų kirpimų mes atsisėdome savo pačilinti Vox Barbės salone ir reikia paklausti Ernio, ar prigavom mes tave seniukai šiandien ar ne? Tai, na, realiai tai jo, prigavot. Nes pačioje pradžioje iš tikrųjų buvo toks po kokių 7 minučių buvo jausmas, žinai, kad kažkas likytas kerpa. Mhm. Nu, nes... Raškeistos rankos. Nes Raimio balsas čia, čia mašinėlės ir taip atsargiai jau galvo pusę barzdos nėra. Nu, galvoju, okei, jau buvau pasiruošęs restylingui. O tu pagalvojai, kad Raimis padarė klaidą, ar tu pagalvojai, kad tikrai kitos rankos, kad kažkas kitas? Buvo toks jausmas, kad kitas rankas, bet po to galvojo, nu ne, nu. O ką, Raimondai, tu, ar pridėsi kažką? Pamokėlė buvo žiauriai nebloga, matau, Ernis patenkintas, su špikiais barzdoj, bet realiai vertinimas būtų 10 balų, taip kaip pirmą kartą su mašinėlė drožiai tą galvą. Drožiai, tad tikra žodžio prasme, tikrai tave drožiau. Kaip bulvė. Drožiau, žinok, tave kai reikalas.